Mano geriausias draugas, atsiradęs po šitiek metų, stebėjau, kaip jis sudraskė iltis, o dabar aš turėsiu užkalti jo karstą. Ak, Rėjau, matyti jis gyvybę sumokėjo už mūsų laimę, Rėjau, už mūsų ateitį, už puikią šviesią ateitį, Pem. Ak, Rėjau, aš jaučiu, kad nyki ir vieniša praeitis nebeprisikels. Ak, Rėjau, tavo prisilietimas gali ištirpdyti pačią frigitiškiausią ledais apšalusią sielą. Ak, Pem, ak, Rėjau. Ką tu tik sakei? Rėjau, ne prieš tai. Ak, ne, tirpsta frigitiška ledai. Ledai, taip žinoma, sugalvojau, kaip išgelbėti Semą. Jis lauks prisikėlimo. O gal dievulis neateis? Ne, tai bus kriogenika, gyvybės išsaugojimas. Super žemoje temperatūroje, taip, ten, kur labai šalta, Pem. Tu nori... Taip, įkiškime Semą į šaldytuvą. O dieve, tu genijus, Rėjau. Na, Semai, traukiam. Jei tie mokslininkai pamirštų kosmoso erdvės ir genų inžineriją, jei taisytų šaldytuvose faksus, taip galėtume ištverti badmečius ir karus ir mus ištrauktų dar apšerkšnyjusiuose nuo šalčio pakeliuose. Rėjau, gudai, kartais tavo gerumas pranoksta ir patį tave. Rėjau, ar kada nors mylėjusi kritinėlės patolose? Neįtikėtinas malonumas. Žinoma, nėra taip klampu kaip bulvių salotose, o trintis daug didesnė negu kopūstienėje. Dieve, taip gera vėl jaustis menkysta ir vienaskaitoje. Užsimaniau pasikirkinti ir štai aš čia. Dėkai, tai mano brolis Semas. Ir Rėjus, kuris nėra mano brolis. Pasiaukojančiai triūsė, kad jį išgelbėtų. Gal galėtum padėti jam? Būtinai, duok ir man gabaliuką. Ak, Julio, juk liepiau užsimauti saugos šalmą. Vargšelis tavo dėdė Semas. O, sultingoje Efi, kaip sekasi Warrenui? O, jis pajėgus kaip niekada išdidus, meniškas, labai domisi savo paties asmenybę. Tik nesakyk, kad jis gėjus. Taip, naudosi šio kaip iš ožio pieno. O, aš žinau, kad nerimo apimtos moteris pradeda gražbyliauti. Aš myliu Warreną. Žinau, myli. Tau patinka jūsų naktis praleistos besiklausant Madonos įrašų ir žiūrint futbolą. Bet gal tau norėtųsi truputėlį giliau siekiančio draugo. Draugo? Taip. Tai tu... Taip. Ir aš taip. Vienoje krūvoje. O, taip. Dikai, Efi, padėkite mūsų kišti Semą. Gal jis tilptų ant padėklo mėsai? Parfumo Didon. O, Dikai, tu grįžai. Pala, tik nemani, kad taip jums ir sugrįši į administratoriaus kabinetą. Nieko nebus, išėjai, aš jį užgrobiau. Paprastas sąmokslas. Beždžionė ir tas suprastų. Elementaru. Pagesk, gorila. Aš jau nebe tas išbadėjęs pakvaišęs tipas, kokį pažinojai anksčiau. Gali laikytis įsikabinusi tos sumautos valdžios, o aš pakibinsiu tavo kūnelį mažytę. Atstok nuo mano sumauto seno kūnelio. O, Dorote, pernokę arbūzai būna patys saldžiausi. Jis išpratėjo, sako, kad aš seksuali. Na, vaikuti, pakirkinsiu tavo kūnelį. Atrodo, kad grįžo senasis gerasis Dikas, kad tu prasmektum. Negerai, tėtulė Efi pirmą kartą ves mažai Julio pas kirpėją. O mums jau laikas. Lik sveikas, sūnau. Lik sveikas, sūnau. Ir lik sveikas... O, Semai. Lik sveikas, Semai. Šaldytuve yra ledų, jei norėsi, Semai. Ačiū tau, kad gražinai man Rėjų, Semai. Ačiū, kad suteikė mano gyvenimui prasmę. Tavo dėka Julio galės laimingai gyventi. Rėjau? Ji tik vaidina kietuolę, bet nori. Viskas dėl tavo kūdikio, Efi. Vėl šlykštauji, Warrenai? Misteris vyras augina raumenukus, kad galėtų stipriai paspausti savo mergytę. Na gerai, Warrenai. Kada nors gal ir galėsiu su tuo susitaikyti. Kas žino, gal turėsiu kokį draugužį, ar tu turėsi draugužį, gal jie dar susidraugaus ir kartu šlaistysis. Efi, vaikeli, lyštelk pažastį.
Gryniausias testosteronas. Taip moksliškai vadinasi vyro skonis. Patrauk tą savo pažastį, Warrenai, nėra čia ką įrodinėti. Tas raumenų kalnas tik tau, Efi. Ir šitas kalnelis. Ak, Warrenai, aš tokia sutrikusi. Vieną akimirką tu, o kitą jau... Kiekvieną akimirką aš tavo, Efi. Kiekvienas mano širdies tvinksnis, kiekvienas atodusis, kiekvienas gabaliukas odos, kiekvienas šlapimo lašelis, jie tavo prisiekiu. Ak, Warrenai, kad tai būtų, aš taip to trokštu. Ir kai spaudi mane glėbyje, aš beveik tikiu. Kas čia? Didysis Arnoldas, numero 1. Tai tu galvoji ne apie mane? Tie raumenų kalnai, viskas dėl jo? Glebešioji mane svajoja apie jį? Tu ne tik gėjus, Warrenai, tu keistuolis. Negi manai, kad jis tau lygins marškinius ir spaudys spuogus, kurių tu pats negali pasiekti.